Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki. Ačiū, kad ramėt. Ukraina. Nu ką, tęsim karo temą. Ir vėl tradiciškai yra ir gerų ir blogų naujienų. Tradiciškai pradėsim nuo gerų. Nors paprastai sakoma atvirkščiai, bet geriau nuo gerų. Tai yra, žinoma, Charkovo fronte. Ukrainiečiai jau keliose vietose išėjo į sieną su Rusija. Ir ten situacija dabar tokia keista pasidarė, kad jeigu įskyrus, dabar žiūrėkit, mes jums dedam žemėlapio screenshotą, kur dabar mes su Olgiu žemėlapį vaikštinėsim, suprant, jūs girdėsite, o jums taip pat bus jisai įdėtas į ekraną. Va, tai va čia va, virš Charkivo, tiesiai viršų yra tokia kazačia lopanė. Tai va ten yra pagrindinės mūsų pajėgos likusios, kurios atsisėdo ant geležinkelio atšakos ten einančios, gauna aprūpinimą ir laikosi, nes jie labai bijo, kad jeigu Ukraina eis toliau, jie jau gali pradėti į tiesiai į Belgorodą, sankeras į Belgorodą jau eina. Vat, ir čia vat, paskui, kur likusi ta raudona dalis, užpiešta, kad maždaug rusiškoje yra. Reikia suprasti, kad didžioji jos dalis yra ne raudona, bet pilka. Taip sakant, tenai rusų jau nėra, ukrainiečių dar nėra. Ir iš esmės jie tenai neina, kad na, tiesiog nėra didelio poreikio tenai eiti. Jiems svarbiausia, kad Charkovas yra apsaugotas nuo artilerijos apšaudimų ir maksimum gali skristi viena kita tolia šaudė raketa, ten koksai kalibras ar iskanderas. Reaktyvinės irgi gali pasiekti, kiek aš dar girdėjau. Gali, bet žinok, nu, jos labiau reikalingos Severodonecko fronte. Ten ar kažkiek, žinai, vien tam, kad terrorizuot Charkovą apšaudimus, jiems rusams jau nepasimoka ten laikyti. Tuo labiau pas juos yra didžiausia problema dabar Charkovo fronte. Tai yra, vat, per patį žemėlapio centrą, kur matosi rubižinę parašytą, toks įsikišimas žalias link Rusijos sienos. Tai yra tai, toj vietoj ukrainiečiai jau yra priėję prie Rusijos sienos. Ten yra, iš esmės, sienos kokie 5-6 km likę. Ir jie jau gali artilerijos ugnimi pasiekti, kaip mato, ten tai geležinkelio linija nupiešta. Toj raudonojoj masėj. Vat, ir ten yra Volčianskas, didelis stambus geležinkelio mazgas, ir per jį iš geležinkelio, iš Belgorodo eina pagrindinis aprūpinimas. Ir Belgorodas mes turim gerą hubą, ne? Čia kur kažkada prieš mėnesį ten psidūrėjo. Jo. Belgorodas tai yra vienas pačių didžiausių aprūpinimo hubų iš visos tos grupuotės, ten, nes ten ir geležinkeliai, ir keliai susieina. Ir, mes jo čia nematom. Gerai. Ne, mes jo nematom. Okay. Nes štai kur Ukraina, jo. Ja. Ir jeigu, ta, pavyzdžiui, pradėti apšaudyti Volčianską, o tai yra įmanoma ten pastačius artileriją, nes tai yra kažkokia apie 12 km, tai yra, jie jau gali šaudyti net tą 22 mm savaigį paprasčiausia. Jis jau gali šaudyti Volčiansko geležinkelio stotį. Ir tai yra didžiausia... Dar kartą parodė, kur jis yra Volčiansko geležinkelio? Va, toj raudonojoj daly... Ir todėl priedo šalia to tenai yra išlikęs, nesusprogdintas iki šiol, bent jau kiek žinoma viešai, tiltas per Sibirsko Donecą. Ir jeigu ukrainiečiai persikelia per tą tiltą, iki paties Volčiansko, jiem yra valanda kelio. Nes ten yra kažkur apie 40 ar 50 km kelių turima galvoj. Tai iš esmės, vat, šarvuota grupė gali tiesiog ten įsiveršti. Aišku, taip to kol kas padaryti neįmanoma, kadangi rusai skubai permetė į tą vietą tankų brigados taktinę grupę ir parašiutininkus, bet jie juos jau turėjo nuimti nuo Izumo fronto. Tai yra jau didelis dalykas. Parašiutininkai apskovo nedabitkai? Oi, dievai, žinau, aš ten, žinai, specialiai nežiūrėjau ten, kuris ten jų numeris, bet tai... Negerai. Ir tai iš esmės jau šiuo metu ukrainiečiai pamažu pradeda kovą dėl šitos visos vadinamosios Izumo grupuotės. Kadangi, taip, dabar mes važiuojam žemyn žemėlapiu. Ir matome esminį dalyką, Kupianskas. Didelis taip gražiai matosi, kur susieina visi geležinkelių mazgai ir čia yra visos šitos grupuotės. Galima sakyti, visos šiaurinės grupuotės, ne vien tik tai Izumo, yra aprūpinimo taškas, plus ten jis sėdi štabai visi. Čia yra Ukrainos teritorija. Taip, čia Ukrainos teritorija. Okay. Taip, čia Ukrainos teritorija. Vat ir tenai, kur spėjama, kad Gerasimovas būtai gavo Skeveldrą, tai jisai gavo Kupianską, jeigu jisai gavo, žinau. Bet kad ten bent jau štabinius iš Maskvos atvykusius smarkiai apšaudė, tai čia yra jau neginčiamas faktas. Ir Kupianskas, apskritai, kaip visa šita dalis, kuri yra
kairiajame Siversko Donetsko krante, jinai iki šiol buvo apsaugota būtent Siversko Donetsko upės. Nes iš tikrųjų tai upė yra labai bjauri, karinė prasme, nes ne, kaip pat jinai nėra labai plati kokia. Nu, kaip merkys gal kokia būtų, žinai. Bet neturi siaubinkai užpelkėjusius kraštus ir būtent tą kairį, arba galim sakyti rusišką kol kas kraštą. Ten yra pelkės, pelkės, arba upeliukai. Upės kairį, tai vadinkim jį rytiniu tada, ne? Nu, vadink tvarkui, galima šiaurės rytų gal tiksliau. Šiaurės rytų, gerai. Nes jisai taip labai išvingiuotas eina. Jo, nes mes rizikuojam patekti nesusipratimus. Jeigu mes upės požiūriu sakysim kairys krantas, tai jis iš tikrųjų bus dešinys žemėlapio požiūriu. Tai geriau sakykim, kad rytinis. Ja. Tai vat, ir būtent ta, arba sakim, taip rusiškoji, rusiškasis krantas, jisai yra visas užpelkėjęs labai smarkiai. Ir, pavyzdžiui, rasti vietą perkelai pastatyti yra labai labai sudėtinga. Tai yra, tiesiog kaip, nu, vat upė yra graži, prie jos prieiti pėsčiom galima, bet technika tiesiog nepravažiuos. Aš žinau, ką tai reiškia, esu susidūręs, kaip tiesa, netenai žinom, bet prie Siversko Donetsko nebuvo, bet tiesiog poligonus, tokius dalykus esu matęs, kad tu karštą vasarą supranti, viskas sudžiūvę, dulkės lūpų stovi, kelias žvyrų piltas, galima sakyti, suakmenėjęs, tu nueini 5 žingsnius į krūmus ir tai, kad įsmingi iki kelio, kadangi klampinė purvinė, bet ten amžinai drėgna. Tai vat, Siversko Donetsko, tas vat, šiaurės rytų krantas, jisai vat visas toks, per daugybę kilometrų. Ir todėl realiai vietų, kur galima persikalti be tiltų, yra labai labai mažai. Tai vat, viena iš tokių vietų yra ties Bazalijevka, Vat čia žemėlapio viršui kairiau matosi prieš Aišiuguevą. Arba ties Bazalijevka yra įmanoma. Tuo labiau, kad tenai turėtų būti išlikusi damba, kuri galbūt yra pasprogdinta, bet tik tiltas pasprogdintas. O vis tik tai pastatyti, o pati damba sveika, tai vadinasi, jau ten tiltą padaryti, nu, nežinau, gal ten būtų mažiau 100 metrų jisai būtų, tai čia tikrai nėra problema. Aišku, portulerijos ugnim tai nėra sudėtinga, bet aš tikiuosi, kad ukrainiečiai turintys dabar jau amerikietiškus toliašaudus pabūklus, jau ten galėtų nuvaikyti rusus. Arba bent jau didelę dalį jų, didelę dalį rusų artilerijos. Ir tada iš ten labai patogu būtų į Kupianską tiesiai pulti, arba kitas variantas yra. Kiek čia maždaug kilometrų iš akies? Nuo... Čia bus apie kokie 50-60 kilometrų. Bet tu supras, kad žemėl apie 50-60 kilometrų, tai ir praktikoje nueiti tai yra skirtingi dalykai. Aš neturiu išdruokimų. Aš kadangi įsivaizduoju, kad ten yra, kad ten yra laukai pagrinde. Keliai yra, bet jie ten, galima sakyti, tokie kaimo šunkeliai. Nes reikėtų pūt arba iš ilgai poros kelių, kurie yra keurai prašaudomi. Arba iš ilgai, pavyzdžiui, geležinkelio linijos, kurie eina nuo Čiuhujevo tiesiai į Kupianską. Bet tai vėlgi čia rusai viską puikiai žino. Vėl, šiaip jau iš to, ką mes žinom iš anksčiau, iš esmės šitie vat, laukai ir pomiškiai, kur yra, jie jau seniai užpildyti Ukrainos spespajėgom ir šiaip reidiniam grupėm, kurie tenai... kaip čia pasakytų, žaidžia sasą. Skirmišink, žinai, tas, nu, kelia neramumus, bet... Hrasina tylai, prachodysi pa tylam. Svarbiausia, jie žvalgybą daro. Nes toj teritorijoje jau kelis kartus mes esam matę, kaip labai, labai taikliai uždengia artilerijos ugnim visokius šaudmenų sandėlius ar stovyklas. Tai toks dalykas yra neįmanomas be išsamio žvalgybos padarytos. Bet yra kita vieta. Ties Protopopivka. Ties prie paties Iziumo. Tenai ukrainiečiai jau bent jau kaip įtariama bandė statyti perkelą, jinai buvo sudaužyta rusų artilerijos. Tačiau vis tiek yra pakankamai patogi vieta, tada galima pulti tiesą ne patį Kupianską, bet galima pulti Iziumą. Tai yra ne taip gerai kaip Kupiansko nukirtimas, tačiau irgi pakankamai svarbus veiksmas būtų, kuris iškart nuimtų visą spaudimą